su Utenos Juventus komandos legionieriai, kol kas ne visi legionieriai pateisina viltis. Kalbama apie Spencerį Parkerį ir Aaroną Bestą, o čia koks galingas derinys žemė oras ir jį užbaigė Augusto Lima. Stato užtvarą Džerajus Grantas, Larry Drew. Ir puikiai ataka, dėjimas iš viršaus. Džerajus Grantas kaip krauna kamuolį iš viršaus, pelnydamas 10 tašką iš eilės.